Taigi, mėlyjei, dar tęsiant tą temą apie mūsų dieviškąją bangą, mūsų dieviškoją arką, tai tiesiog pastebinta, ne, kad kiekvienas yra pripildytas šio skambėjimo, šios melodijos, kiekvienas esame tuo prisipildęs ir to šviesos ir skambėjimo melodijos. Taigi ir kiekvienas mūsų organas yra pripildytas šio skambėjimo, kiekvienas mūsų organas turi atskirą melodiją. Ir lygiai taip pat ir žemė, vat, pavyzdžiui, mes ją galime lygiai taip pat išgirsti, jos skambėsi, jos tą melodiją. Taigi įsiklausiusi ją, susinchronizavus, įsiklausiusi ją, galima girdėti, kaip jinai tokį tą turi tą, net negaliu pasakyti, kad tai žužavimą, tokį įdomų garsą. Einu dabar tiesiai prie žemės ir tiesiog dar pabandysiu atkartoti, kaip jinai girdisi. Na va, aš atėjau į savo kiemelį prie terasos, tiesiog vat, pasidedu kojytes grynai ant žemės ir vat, galima išgirsti, kaip jinai tą jos garsą. Nežiūrint to, kad vat, materis savo reaguoja, vat, šneka su manimi medžiais, lygiai taip pat jie šnekasi, bet va, žemės garsas jos yra toks švelnus gudenimas, toksai lyg tai dirbtų kažkoks tai siurblynė, lyg tai kažkas tai tokio. Toks labai įdomus ir net nerandu žodžio, kaip apsakyti šitą garsą. Bet tai toksai švelnus gaudenimas, toksai zyzimas, toksai lyg tai dirbtų kažkoks tai įrenginys. Taigi, vat, kaip ir sakau, kiekvienas turi tą garsą. Ir žinot, praeitą kartą aš stengiausi įsiklausyti vat, į kūno garsą, į kūno. Taigi, kiekvienas organas jisai turi taip pat irgi savo garsą, savo gaudenimą. Ir praeitą kartą aš įsiklausiau į plaučius, kokį jisai garsą turi. Ir nepatikėsit, pas mane tie tokie insightai įdomus. Būtent plaučiai, jie turi tokį šniokštimą. Ir dabar aš jums pasakysiu paslaptį. Kaip jūs prisimenate, kad jeigu anksčiau kažkas tai, kas sirgdavo su plaučių ligomis, visiems būdavo ar tai astma, ar tai plaučių uždegimai, ar tai bronchitai, visiems siūlydavo važiuoti prie jūros. O žinot kodėl? Tai todėl, kad tai analogiškas garsas, analogiška pulsacija sklinda iš plaučių. Ir jeigu jie serga, jie tos pulsacijos jos negali atstatyti. Tai va būtent ta aplinka, būtent net ne aplinka, o garsas. Garsas padeda atstatyti plaučių struktūrą. Plaučių sinchronizuojasi jie su tuo garsu. Ir tai tada, kai garsas pripildo tos plaučius, nes plaučiai, kaip žinote, tai irgi gyvas organas. Tai irgi gyva ląstelė, jinai labai reaguoja į kiekvieną garsą. Taigi, kai plaučiai išgirsta tiesiog, ta sinchronizacija įvyksta, jie pradeda sveikti. Nes tai yra analogiškas pulsavimas, bangų tas šniokštimas. Tai yra analogiškas garsas būtent plaučių. Tai yra harmoningas, analogiškas balsas. Toksai tas garsas ir jisai pripildo kiekvieną plaučių ląstelę. Ir plaučių ląstelės pradeda atsistatinėti. Įgauna harmoningą būseną ir jos pasveiksta. Tai dėl to dauguma žmonių važiuodavo prie jūros, būdavo tenai ir tikrai jiem pagerėdavo. Tai dėl to ir pagerėdavo, nes jie klausydavosi tos atstatomojo to garso. Ir aš praeitą kartą atėjau irgi uždaviau klausimą, ar galima atstatyti, jeigu tai būtų tiesiog klausytum tokius įrašus, tokius melodijas, kai yra įrašyta internetu, ar tai ten belekurta. Tai tiesiog, ar tai šitą šniokštimą, jeigu tu galėtum sukurti namuose, viskas veiktų analogiškai. Lygiai taip pat jisai veiktų ir tas šniokštimas, ir kai yra, tu tiesiog klausai jį per kompiuterį, ar tai per kažkokį kitą įrenginį. Taigi tas garsas, jisai duoda harmonizaciją tavo plaučių. Tai tokie insightai ateina ir aš tai mėgstu dar paeksperimentuoti, pasižiūrinėti ir tai tikrai taip ir veikia. Taigi sekantis bus irgi
Ir žinau, kad irgi stebėjimas bus toksai kitų kūno dalių. Ir ta sinchronizacija, su kokiu garsu jisai susijęs. Taigi duosiu jums irgi žinoti, kaip kas veikia, pavyzdžiui, kepenis, ar tai inkstus, ar tai moteriška sistema. Aš anksčiau, jeigu kas mane seka, tai žino, kad anksčiau darydavau tokias praktikas, būtent su garsu atstatymas. Naudoju garsą ir su kvėpavimo pratimais. Ir tas garsas ten kepenims, skrandžiui, lygtai žarnynui, moteriškai sistemai. Na, žodžiu, ir tai yra atskiros praktikos, tai analogiškos, panašios, kaip ir jums dabar šneku, bet aišku, dar įvedant su kvėpavimo pratimais. Tai gydomasios praktikos. Bet kai tu esi harmoningoje situacijoje, harmoningoje būsenai ir tu klausai tą garsą, kuris duoda papildymą tavo organų, tai yra atstatymą energetinėme lygmenyje, tai ir būna tas gydomasis impulsas būtent to organo. Taigi, mielieji, žiūrėkite, sekite ir duosiu aš informacijos daugiau apie kitus kūno garsus, kitus kūno organo garsus, ką mes galime sau pakeisti ir padėti sau.